21 numeris Simas Galdikas ir 50 numeris Žygimantas Kučas. Komandos vyr treneris Kazys Maksvydis, trenerio asistentas Gintaras Kačiulis. O dabar garsiais plojimais pasitikime mūsų miesto komandą Alytaus Dzūkija. James Gaming. 9 numeris Alejandro Hernandez. 11 numeris Paulius Danisevičius. 12 numeris Paulius Morgiliūnas. 13 numeris komandos kapitonas Osvaldas Mačernis. 15 numeris Juri Trūvi. 21 numeris Anatolij Kaširo. 22 numeris Julius Kazakauskas. Ir 32 numeris Gediminas Stavickas. Komandos vyr treneris Zoran Čalapinč, trenerio asistentas Karolis Marcinkevičius. Rungtynių teisėjai Vilius Mačiulaitis, Gintaras Mačiulis ir Mantas Pudvilas. Lietuvos valstybinis himnas. Didžiajame konkurse 9 tūkstančių 2 atsitiktiniai telefonai.
Du bilietai į Karaliaus Mindaugo taurės varžybas bei LKL atributiką. Dalyvauti konkurse labai paprasta. Visiems norintiems reikia nueiti į svetainę www.cbetplay.lt puslapį, užsiregistruoti žaidime, užpildyti anketą ir laukti prizų. Taip paprasta dar niekada nebuvo. Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai, Spot TV komanda ir Karolis Tiškevičius. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Alytaus, kur šį vakarą čia. Antra nuo galo Alytaus Dzūkija prieš antrą nuo viršaus Panevėžio Lietkabelį susitinka ir žaidžia antrasias šio sezono rungtynes. Pirmoji akistata prieš pusantro mėnesio baigėsi užtikrinta Lietkabelio pergalė Panevėžyje. Ten jau po dviejų kėlinių komandas skyrė 24 taškai 57-33. Po trijų kėlinių panevėžiečių persvara siekė 28 taškus. Na ir ketvirtajame kėlinyje jau atsipalaidavę panevėžiečiai tą savo persvarą šiek tiek išbarstė. Pralaimėjo ketvirtį 9-20, bet pergalė vis tiek iškovota triuškinamų rezultatų. Ir šiandieną Alytaus Dzūkijai, aišku, lengviau nebus. Varžovas solidžiai rungtyniaujantis Lietkabelis, kuris per pastarąsias 10 rungtynių patyrė tik tai 2 pralaimėjimus. Palyginti Alytaus Dzūkija per paskutiniuosius 10 mačų iškovojo tik tai 2 pergalės. Ir tai reiškia, kad visiškai skirtinga sportinė forma ir žaidimo kokybė demonstruoja ekipos. Galbūt reikėtų ne tik tai apie formą kalbėti, bet ir apie galimybes. Nėra jokios paslapties, Lietkabelis puikiai sukomplektuota komanda, su žymiai aukštesniais tikslais negu bet kada anksčiau, o Alytaus Dzūkija ne patį geriausią sezoną žaidžia ir kol kas balansuoja ties nepatekimo į atkrintamasias varžybas ribą. Aišku, vykstant antrajam varžybų ratui, kalbėti apie atkrintamasias yra ankstoka, tačiau jeigu sezonas baigtųsi dabar ir dabar prasidėtų atkrintamosios, Alytaus Dzūkija į jas nepatektų. 4 pergalės, 10 pralaimėjimų ir alitiškiai viena pergalė atsilieka nuo vieneriomis rungtynėmis daugiau sužaidusio Kėdainių Nevėžio. Starto penketą jau pasiruošę pradėti šias rungtynes. Alytaus Dzūkija, Alejandro Hernandezas, Paulius Morkeliūnas, Anatolijus Kaširovas, Julius Kazakauskas ir Gediminas Navickas. Prieš Lietkabelio penketą Benas Medžianas, Donatas Tarolis, Gintaras Leonavičius, Simas Galdikas ir Lorenzo Williamsas. Ir čia dėl atšokusio kamulio šoka kovoti Anatolijus Kaširovas ir Simas Galdikas. Aikštelės šeimininkai pradeda pirmoje savo ataką šiandien. Labai sunku bus Alytaus Dzūkijai dar ir dėl to, kad komandai dėl traumos negali padėti Karolis Guščikas, antras pagal naudingumą ekipos žaidėjas, daugiausiai kamuolių per rungtynes atkovojantis Dzūkijos krepšininkas. O atkovoti kamuoliai yra Dzūkijos komandos didžiausia stiprybė šį sezoną. Čia Navickas, labai sunkus metimas. Štai čia pavyzdys, kaip žaidžia šį sezoną Alytaus Dzūkija. Paulius Morkeliūnas tradiciškai užsiema gerą poziciją ir atkovoja kamuolį puolime. Pagal atkovotos kamuolius puolime Alytaus Dzūkija yra LKL lyderė 14. Toks yra vidurkis. Ir apskritai, pagal kovą dėl kamuolių Alytaus Dzūkija yra antra komanda visoje lygoje. Tuo tarpu Lietkabelis paskutinis po 31. Tik tai kamuolį atkovoja panevėžiečiai. Ir čia pirmasis šių rungtynių tolimas metimas. Alejandro Hernandezas atidaro savo komandos taškų sąskaitą. Nėra toks jau dažnas džiaugsmas tritaškiai metimai Alytaus Dzūkijos žaidime. Čia Leonavičius bando atsakyti tuo pačiu, jo bandymas nesėkmingas. Alytaus Dzūkija pagal taiklumą yra tarp prasčiausių lygos komandų. Čia Navickas kerta į baudos aikštelę. Alejandro Hernandezas pro galinę liniją. Neblogai kol kas ištampo Dzūkija Lietkabelio gynybą, bet pataikyti nepavyksta dabar Hernandezui. Beje, šiandien į žaidėjų dvikova irgi yra įdomi, nors Žygimantas Janavičius nepradėjo rungtynių starto penkite, bet šiaip jis ir Alejandro Hernandezas yra daugiausiai komandose atliekantis rezultatyvių perdaimų. Po 4. Čia sudėtinga tokia Lietkabelio pradžia, dabar klaida. Panevėžiečiai
šiandien irgi neišvengė nuostolių. Į Alytų atvyko be nelaimę šeimoje išgyvenančio Mindaugo Lukauskio. Asmeninės problemos jo šeimoje ir dėl to Lukauskio šiandieną nėra komandos sudėtyje. Žiūrint pragmatiškai, Mindaugas Lukauskis yra labai rimta paspirtis Lietkabeliui šį sezoną. Veteranas renka po 11 taškų ir atlieka po 3 rezultatyvius perdavimus. Yra vienas naudingiausių komandos žaidėjų, antras pagal naudingumą. Netaiklus metimas Anatolijus Kaširovas. Jau kalbėjau apie taiklumą. Alytaus Dzūkija yra blogiausia lygos dvitaškių metikė, vos 41% pataikymas. Simas Galdikas, kuris su kamuoliu štai čia, nepataiko, tačiau atkovoja kamuolį Donatas Starolis. Šį sezoną ir tiksliau jo pradžioje nekartą tapęs ir esminių lemtingų akimirkų Lietkabelio gelbėtojų ir paskutinių metimų autoriumi. Galime prisiminti ir Europos taurės rungtynių, kuriuose Donatas Starolis paskutiniais savo taškais paskutinę sekundę nuginklavo varžovus. Čia Tarolio ketvirtasis taškas iš eilės. Ir jis įsuka Lietkabelio taškų ruletę šiose rungtynėse. Na, šiandien iš tikrųjų sunku prognozuoti, ar labai bus rezultatyvios ar nerezultatyvios rungtynės, nes susitinka komandos, kurios taškus renka visiškai skirtingai. Šiemet čia Kaširovas ir tikrai netradiciškai rezultatyvus Alytaus Dzūkijos startas. Alytaus Dzūkija yra nerezultatyviausia lygos komanda. Vos 64 taškų vidurkis, o Lietkabelis tarp rezultatyviausių 82. Čia Julius Kazakauskas buvo arti atkovoto kamuolio puolime. Na, šiandien Juliui Kazakauskui ir Anatolijui Kaširovui bei Pauliui Markeliūnui reikės kažkaip kompensuoti Karolio Guščiko netekti kovoje dėl kamuolių. Karolis Guščikas negalės rungtyniauti apie 2 savaitės. Williamsas, na, čia pervertino savo komandos draugų reakcija. Lorenzo Williamsas, nieks nelaukė to perdavimo, tačiau pasiseka panevėžiečiams. Benas Medžinas. Ir aišku, tokia situacija krepšininkas verčia taškais. Benas Medžinas solidžiai rungtyniauja. Neblogas Lietkabelio pasirinkimas vasarą. Anatolijus Kaširovas irgi šių rungtynių pradžioje kol kas yra labai rezultatyvus. Šeštasis jo taškas. Benas Medžinas renka po 10 taškų per rungtynes. Ir Lietkabelis puolime apskritai yra šį sezoną labai įvairus. Ir taškais pasidalina didelis būrys žaidėjų. Štai čia irgi jau rungtynių pradžioje galima tuo įsitikinti. Lorenzo Williamsas 3 taškai. 4 jau surinko Tarolis, 2 Medžinas. Navickas dar kartą bando laimę iš 3 taškų zonas. Antrą kartą metą netaikliai, tačiau Alytaus Dzūkija gyva tuo pačiu savo žaidimo stiliumi. Atkovotas kamuolys puolime, toli atšoka jis. Ir Hernandezas prieš Simą Galdiką nesiryžta žaisti. O iš 3 taškų zonas. Gediminas Navickas. Ir šios rungtynės antrasis Alytaus Dzūkijos ir Panevėžio Lietkabelio sezono susitikimas jau bent jau kol kas nėra panašus į sezono startą. Ir į pirmąją akistatą. Ir štai čia neišnaudoja neblogos situacijos užpulti greitajame puolime Alytaus Dzūkija, kuri per pusę kelnio pelnė 12 taškų. Na ir šį sezoną netgi ir tam tikrus nerezultatyvumo rekordus, bent jau sezono rekordus, pasiekusi Dzūkija. Pavyzdžiui, per vieną rungtynių dalį pelnytų taškų antirekordą turi Dzūkija. Kol kas žaidžia taip, kaip jos gerbėjai labai norėtų matyti rungtyniaujant šią komandą. Puolimas didžioji Dzūkijos problema ir tą problemą bent jau šiek tiek apsprendus būtų galima kur kas pakelti žaidimo kokybę. Gal ir pergalių skaičių.
Tarolio. Šeštasis taškas ir labai sėkmingai Dzūkija kol kas tampo Lietkabelio komandos gynybą. Aišku, taiklumas čia jau yra kita istorija ir apie jį nekartą kalbėjau. Atkovojo komandinėmis pastangomis kamuolį Dzūkai. Navickas pastebi Hernandesą. Čia Kašairovas atmestas kamuolys. Iš toli meta ir dar kartą taikliai meta. Tiesa, dabar du taškai skaityti Paulius Markeliūnas. Kazys Maksvytis kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo Kšištofą Lavrinovičių. O čia Lorenzo Williamsas, antrasis jo taiklus tolimas metimas. Navickas aktyvus ir pastebimas, veržlus ir agresyvus. Daug jo metimų, daug jo prasiveržimų, perdaimų ir tokį greitį puolime šiandieną palaiko Dzūkija. Greitis, aišku, irgi yra vienas iš tų žaidimo atributų, kurį norėtų integruoti į komandos žaidimą treneriai. Labai dažnai Dzūkijos puolimas yra statiškas, lėtas, kamuolys užstringa. Trūksta tikslių perdaimų. Šiandien galima nebent prisikabinti puolime prie Dzūkų tik tai prie taiklumo. Džeimsas Geivinas. Aikštelėje Dzūkų penkete pasirodė kartu su Jurijumi Triubinu. O be Kšištofo Lavrinovičiaus Lietkabelio penkete Žygimantas Jaravičius, Jurijus Triubinas. Irgi sėkmingai įsilieja į Dzūkijos žaidimą. 16-14. Alytaus Dzūkija šiame kelinyje sugebėjo nė karto neprasižengti. Nulis komandinių pražangų. Čia pražanga fiksuoja rungtynių teisėjas Mantas Butvilas. Šiandieną jis kartu su Gintaru Mačiuliu ir vyriausiųjų teisėjų Viliu Mačiulaičiu vadovauja šioms rungtynėms. Janavičius. Kšištofas iš karto imasi darbo, meta iš trijų taškų zonos ir išveda į priekį Panevėžio Lietkabelį pirmą kartą šiose rungtynėse. Geras perdaimas ir štai kokia graži Alytaus Dzūkijos ataka Paulius Markeliūnas ir labai savalaikis tikslus į plotą siūstas Džeimso Geivino kamuolys vėl sugražina pranašumą Alytaus komandai. Kšištofas ties klaidos riba. Čia su kamuoliu irgi neseniai aikštelėje pasirodė Tadas Rinkūnas. Paulius Markeliūnas darbuojasi ginantis. Ir ketvirtoji Lietkabelio komandinė pražanga. Taigi dar vienas taisyklių pažeidimas ir mes baudas Alytaus komanda. Čia vėl keitimai abiejose komandose. Žygimantas Kučas pasirodo Lietkabelio priekinėje linijoje, o Dzūkijos penkete žmogus, kuris savo asmeninės geriausias šio sezono rungtynės sužaidė būtent prieš Lietkabelį. Osvaldas Mačernis 12 taškų pelnė veteranas pirmose rungtynėse su panevėžiečiais. Ir Osvaldo Mačernio geresnio žaidimo vis dar laukia treneriai. Džeimsas Geivinas skausmingai ten nusileido ant žemės. Tačiau kenčiantiems dangus ir prie baudų metimų linijos stoja Džeimsas Geivinas. Būtent prieš jį buvo pažeistos taisyklės. Baudų metimai irgi ne Dzūkijos arkliukas. Šio sezono pataikymo procentas yra 66. Palyginti Lietkabelis baudas meta 78% tikslumu. Gediminas Navickas labai trumpai palisėjo ir netrukus jis grįš į aikštelę. Patenkintas yra Gedimino Navicko darbu Zoranas Čerapičius. Čia nėra žingsnių Kšištofui Lavrinovičiui, tačiau kažkaip magiškai sugeba nepataikyti Žygimantas Kučas. Alytaus Dzūkijos gerbėjams patinka tokia rungtynių pradžia. Jie kol kas labai triukšmingi. Kiek čia bebūtų susirinkusi žiūrovų. Jie kol kas vertina savo palaikomos komandos pastangas ir rezultatas jiems patinka.
nėra jokios abejonės, būtų didžiulė sensacija ir nėra ko slėpti, jeigu Alytaus Dzūkija sugebėtų šiandieną laimėti prieš Panevėžio Lietkabelį. Taip, praėjusį sezoną galbūt Lietkabelio pralaimėjimai nebuvo vertinami kaip netikėtumai, tačiau šį sezoną Lietkabelis iššoko į Lietuvos krepšinio lygos grandų sąrašą, yra antroje turnyro lentelės vietoje ir šias rungtynės laimėjas išliktų vienvaldiškai toje pozicijoje. Vilniaus Lietuvos rytas trečias, pralaimėjimų daugiau patyrė vilniečiai. Nu, Klaipėdos Neptūnas, kuris šiandieną žaidžia rungtynės su Kauno Žalgiriu, yra ketvirtoje vietoje. Neptūnas po dviejų kelinių nuo Žalgirio savo žiūrovo akivaizdoje atsilieka 32-43. Alytaus Dzūkija šiame ketvirtyje, pirmaujantį prieš Panevėžio Lietkabelį, sugeba būti priekyje net ir su tokiu baudų pataikymu. 4 baudų metimus iš eilės meta pro šalį aikštelės šeimininkai. Krištovas Lavrinovičius, naudingiausias Lietuvos krepšinio lygos šio sezono žaidėjas, brolis iš Vilniaus Lietuvos ryto, vasarą persikėlęs į Panevėžį, įrodinėja, kad puolime turi dar labai labai daug parako. Veteranas renka po 14 taškų, LKL pirmenybėse atkovoja po 4 kamuolius ir 17 naudingumo balų. Jo vidurkis yra neprilygstamas tete-a-tete kazino LKL pirmenybėse. Ir Lietkabelis išsaugo pranašumą, o čia keitimas į žaidėjo pozicijoje. Alejandro Hernandezas sėda pailsėti ir Paulius Danisevičius. Pirmosios jo minutės ant parketo. 21 metų kaunietis Paulius Danisevičius prieš Žygimantą Janavičių, kuris pataiko iš 3 taškų zonos. Ir Lietkabelio persvara prasidėjus paskutiniai pirmojo kėlinio minutėje jau yra 4 taškai. Minutės per traukėlę. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. LKL pristato geriausi Sibet LT. Man vieną biletą prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Baigėsi minutės per traukėlę, kurios pirmą kartą šiose rungtynėse paprašė Zoranas Čerapičius. Tarp kitko, Zoranas Čerapičius minutės per traukėlės paprašė pirmą kartą šį sezoną. Dėl to, kad jis šiandien vadovauja rungtynėms, o ne Andrejus Urlepas. Andrejus Urlepas turi problemų su sveikata ir šioms rungtynėms jis vadovauti komandai negalėjo. Taigi jo pareigas vyriausiojo trenerio pozicijoje perėmė asistentas Čerapičius. Ir kol kas Alytaus Dzūkijos krepšininkai tikrai negali sakyti, kad rungtyniauja blogiau nei prie Urlepo. Priešingai, drąsiai sakau, geriau. Aš nežinau, kiek tai susiję su tuo, jog pasikeitė treneriai laikinai šioms rungtynėms, bet faktas yra toks. Krepšininkai kol kas savo darbą pirmajame kelinyje dirba tikrai neblogai. Čia 16 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos buvo likę ir Žygimantas Janavičius tiesiog nelaukė. Nėra ko laukti, laisvas iš 3 taškų zonos didina Lietkabelio persvarą iki rekordinės 18-25. Blankiai rungtynės pradėjo panevėžiečiai, bet užteko vienos kitos nesėkmingos Dzūkijos atakos,
Ir panevėžiečiai sugebėjo nurūkti Osvaldas Mačernis paskutinę pirmojo kelio sekundę metą pro šalį. Minus 7 iš dzūkų perspektyvos ir 7 taškus savo sąskaitoj daugiau turi Lietkabelis. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kinitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmin su polėkiu. Nes gyvenimas – tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok, siek geriausio. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Alytuje prasideda antrasis šių rungtynių kėlinys, na, o Kaune centrinėse šio vakaro LKL rungtynėse Žalgiris labai galingai pradėjo trečiojį ketvirtį ir jie Klaipėdoje jau pirmauja 18 taškų skirtumų 32-50. Žalgiris įrodinėja, kad šį sezoną būtent šioje stadijoje yra pagavęs labai gerą sportinę formą ir Klaipėdos Neptūno noro, motivacijos ir pastangų nepakanka sužaisti sėkmingai bent jau kol kas prasidėjus trečiajam ketvirčiui prieš Žalgirį. Čia Panevėžio Lietkabelis su Žygimantu Janavičiumi labai sėkmingai įsiliejusiu į žaidimą prieš akiją. Jau turi 8 taškų pranašumą. Žygis surinko. Šiuose rungtynėse jau 7 taškus, 2-3 taškai, dabar pridėjo baudos metimą. Alytaus Dzūkija įkrito į duobę. Jeigu nebūtų į ją įkritusi, ir toliau galėtume sakyti, kad visiškai kitokia Alytaus Dzūkija yra šiose rungtynėse nei šį sezoną, nes tai kaip rungtyniavo Dzūkija pačioje rungtynių pradžioje, pirmoje kėlinio dalyje, tikrai buvo kitoks veidas ir kita komanda. Perskaitę dabar skučio sumanymą Anatolijus Kaširovas, Gediminas Navickas. Prieš Kšištavą Lavrinovičių žaidžia ir nebežaidžia, sunku pasakyti kodėl. Osvaldas Mačernis, Navickas dabar prieš Janavičių. Pats susikūrė progą metimui. Gediminas Navickas, aktyviausias šių rungtynių žaidėjas. Jis labai dažnai su kamuoliu, jis labai daug ir greitai su juo juda ir ieško progų savo ir komandos draugams. 5 taškai jau Navicko sąskaitoje. Na, teko pastebėti, kad apskritai Gediminas Navickas yra toks gal ir ne lyderis, bet tikrai emocinis komandos garantas. Jis po savo sėkmingo epizodo, ypatingai antroje rungtynių dalyje, nulatos stengiasi gestais, mostais, šūksniais sužvesti savo komandos draugus ir sirgalius. Tokį nugalėtojo mentalitetą turi Gediminas Navickas ir jis dabar išprovokuoja pražangą. Bet štai Lietkabelio puolimas. Kuo toliau tuo galingesnis, kuo toliau tuo užtikrintesnis. Dar vieną tritaškį įkirto dabar jau ir Benas Medžinas. Alejandro Hernandezas grįžo į aikštelę, čia geras jo perdavimas ir geros, labai geros situacijos neišnaudoja Kaširovas. Neišnaudojant tokių galimybių,
labai sunku žaisti bus prieš Lietkabelį šiandien Alytaus Dzūkijai. Kokie taškai su pražanga, tokį atrodytų absurdišką metimą. Link krepšio švystelėjo Benas Medžinas, bet jis į krepšį įkrito ir tai dar ne Dzūkijos problemų pabaiga. Navickui pražanga ir Lietkabelis gali pirmą kartą išsiveržti į priekį dviženklių skirtumų. Lietkabelis šiandien, kaip ir įprasta šį sezoną, pernelyg neieško žmonių, kurie gali rinkti taškus ir toliau labai platus pasižyminčių žmonių sąrašas. Benas Medžinas jau surinko 8 taškus, jis ką tik tapo rezultatyviausių žaidėjų, tačiau labai netoli jo. Janavičius supelnęs 7 taškus, po 6 surinko Tarolis ir Williamsas, dar 5 pridėjo Kšištovas Lavrinovičius, taigi 6 žaidėjai tolygiai pasiskirstantys taškais. Negali sakyti, kad kardinaliai kitokia situacija Dzūkijos žaidime. Navickas neišnaudojo labai geras progos. Pražanga ne, mina šoninė linija. Benas Medžinas. Taigi Dzūkijai 8 taškus surinko Anatolijus Kaširovas. 5 pridėjo Gediminas Navickas. 4 Murkeliūno sąskaitoje. 3 Alejandro Hernandeso ir 2 taškus pelnė Jurijus Triubinas. Žalgirio persvara Klaipėdoje sužaidus 3 minutės trečiajame kėlinyje jau 22 taškai. Panašu, kad kauniečiai nusiteikia ketvirtai kėlinį paversti jau tik tai formalumu. Aišku, jeigu Jimmy Baronas pradės metyti 3 taškius taip kaip šią savaitę tai darė rungtynėse su Ušako Sportiv komanda Čempionų lygoje, tai viskas yra įmanoma, tačiau tokių stebuklų dažnai nepakartosi. Hernandesas. Kazakauskas. Geras Kazakausko perdavimas štai čia ir Pauliaus Murkeliūno taškai. Labai reikalingi Alytaus Dzūkijai. Lietkabelis grasinasi pabėgti į priekį jau pirmoje rungtynių dalyje. Kšištofas, firminis, klaidinantis judesys ir brolis tokių metimų per savo karjerą yra primetęs labai daug, nesuskaičiuojamai daug. Tas judesys, ant kurio labai dažnai pasimauna varžovai ir prasižengia. Apskritai, prieš brolius gintis visiems ir visada buvo labai sunku. Tritaškius metantis greitai universalus aukštaugiai, o čia ginčias. Broliai apskritai tarp vyriausių lygos žaidėjų. Šį mėnesį ir Kšištofui, ir Darišui suėjo 37 metai. Tačiau pagal žaidimo kokybę, bent jau kalbant apie Kšištofą Lavrinovičių, susidaro toks įspūdis, kad dar gali žaisti ir žaisti, ir žaisti sėkmingai. Dabar Darišas Lavrinovičius yra aikštelėje. O Paulius Markeliūnas nutraukia Alytaus Dzūkijos nesėkmingų baudų metimų seriją. Iki tol visi 4 metimai skriejo pro šalį. Ir šiandieninis pataikymas vis dėlto siekia tik tai 20% nuo baudų metimo atžymos. Kuomet meta Dzūkijos krepšininkai. Netgi dar mažiau, 1 iš 6. Tarolis iš toli. Medžinai šoka kamuolys, Darišas Lavrinovičius prieš jį 2 varžovai ir štai 2 gynybos kaina. Vienavičius tiesiog 3 tritaškio nepataiko, tačiau kiek daug progų turi Lietkabelis ir aišku, vien kažkuriai iš jų pasinaudos. Medžinas pelno savo 10 tašką. Keitimas Lietkabelio komandai išsėlė. Žygimantas Vienavičius prisėda pulsėti. Vietoje jo į aikštelę grįžta Lorenzo Williamsas.
Na, tikrai nesusilpnėja dėl to Lietkabelio penketukas. Ilgą suolą turi ir jo disponuoja Kazys Maksvytis. Ir žaidėjai keičiantis ir kylantis nuo atsarginių suolo taip pat nenumuša žaidimo kokybės. Navickas įma kamuolį. Net paisant labai geros Dzūkijos pradžios, Lietkabelis turi 11 taškų persvarą. Navickas prieš Medžiną, 7 sekundės, reikia jau kažką kurti prieš Darišą Lavrinovičių. Tikrai ne patį geriausią sprendimą pasirinko Gediminas Navickas, reikėjo galbūt žaisti vienas prieš vieną ir veržtis arčiau krepšio. Pritrūksta šiek tiek ir ryšto Navickui, tačiau viską taip sėkmės dėka gelbėja Kaširovas. Tiesiai jam kamuolys nusileidžia. Tarsi iš dangaus į rankas. Taroliui pražanga polime. Ir tai yra ketvirtoji pražanga Donatui Taroliui. Štai koksai. Įvykis pirmoje rungtynių dalyje. Žinoma, priekinėje linijoje yra abu broliai, yra Simas Galdikas, yra Žygimantas Kučas. Taigi turi iš ko rinktis Kazys Maksvytis. Šiandieną jis šioms rungtynėms registravo 11 žaidėjų, 9 registravo Zoranas Čerapičius. Primenu dar kartą, nėra Karolio Guščiko. Ir dėl to, aišku, išauga ir Jurijaus Triubino žaidimo laikas. Jurijus Triubinas kaip tik dabar aikštelėje ir čia viena sekundė Dzūkijos atakai. Alejandro Hernandezas Navickui, šis jau nespėja išmesti kamuolio. Žalgiris Klaipėdoje jau įpusėjus trečiajam kėliniui turi praktiškai tą patį pranašumą. 21 taškas skiria komandas. Na ir tik tai pirmajame kėlinyje ten Klaipėdos Neptūnas sugebėjo pirmauti. 14-13. Vėliau Žalgiris galutinai užvaldė iniciatyvą. Ir nepanašu, kad kauniečiai vienvaldžiai lyderiai lygoje. Šiandieną tą pranašumą išbarstytų. Čia Benas Medžinas didina Lietkabelio distanciją iki rekordinės. 3 taškai. Eilinis Lietkabelio 3 taškis šiame mače. Benas Medžinas jau pelnė 13 taškų. Ir Alytaus Dzūkija, jeigu dar nori pakovoti dėl pergalės šiandien, tai šis momentas yra praktiškai pats atsakingiausias. Ir tą suprasdamas Zoranas Čerapičius prašo minutės pertraukėlės. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kidy Tour. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Netaiklių Dzūkijos metimų. Šios komandos problemų sąraše dabar atsirado, aišku, ir gynyba. Lietkabelis kuo toliau tuo užtikrinčiau jaučiasi atakuodamas iš įvairių nuotolių. Šiandieną 2 taškius meta 70% tikslumu. Panevežiečiai 7 iš 10. 3 taškiai irgi labai sėkmingai skrodžia Dzūkijos tinklelį. 7 taiklus Lietkabelio 3 taškiai iš 12. Baudų metimai irgi 4 iš 5, taigi prie tikslumo neprikipsi skirtingai nei kalbant apie Dzūkus. 10-2 taškių iš 17, kol kas šis pataikymas yra labai geras palyginti šios komandos šio sezono kontekste, bet kuo toliau, tuo daugiau metimus skrieja pro šalį ir tas procentas sukurtas pradžioje dabar krenta į apačią nuolatos ir nepaliaujamai. 3 taškiai irgi pradžioje įkrito Hernandezo ir Navicko metimai, o vėliau visi likę 4 skrieja pro šalį, 2 iš 6.
baudos, čia be komentarų. Viena iš šešių. Keturios minutės lieka iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Užspaustas Alejandro Hernandezas, dviejų krepšininkų gynyba prieš jį. Hernandezas dabar keičiamas, Paulius Denisevičius grįžta į aikštelę. Kartu su juo ant parketo Džeimsas Geivinas, Osvaldas Mačernis, Paulius Markeliūnas ir Jurijus Triubinas. Denisevičius vėl prieš aukštą žmogų, lieka mažiukas, bet kažkodėl tai nežaidžia, vienas prieš vieną Denisevičius. O čia vėl Lietkabelio komandos gynyba priverčia iš visiškai nedėkingos padėties atakuoti šeimininkus. Skučas. Ir panevėžiečiai jau pirmauja 14 taškų skirtumų. Triubinas, gerai čia gynėsi Benas Medžinas ir užsėmė labai gerą gynybinę poziciją. Medžinas, greitos, labai greitos Lietkabelio atakos, maksimum 6-7 sekundės, tiek trunka jos. Na, panašu, kad Alytaus Dzūkija pretenduoja sukovoti sėkmingiau su Lietkabeliu nei pirmoje akistatoje prieš pusantro mėnesio. Bet bent jau kol kas realia kova dėl pergalės čia Alytuje nekvepia. Kšištofas Lavrinovičius pasirodo aikštelėje, keičia jis skučia ir dabar su broliu sudarys svečių priekinė linija. Taip pat Tadas Rinkūnas, Gintaras Leonavičius ir Lorenzo Williamsas. Nu, čia fiesta tęsiasi. Viena iš septynių. Toks Dzūkijos baudų pataikymas šiandieną. Denisevičius, kaip gynėjas, irgi turėtų susimastyti apie savo baudų pataikymą. Štai taip. Čia kamuolys atsitrenkė tiesiai į mikrofoną ir tai taip pat yra neblogas atspindys, kaip šiandien meta baudas Dzūkija. Ne į krepšį, o į mikrofoną. Ir dar viena bauda skrėja pro šalį. Sunku ir įsivaizduoti, kad taip gali būti. Bet panašu, kad tai jau yra tam tikras psichologinis barjeras. Prasižygė 22-asis numeris Julius Kazakauskas, pirmoji pražanga. Taigi netgi dovanėlę gavęs Denisevičius, kuomet Lietkabelio krepšininkas anksčiau šoko kovoti dėl kamuolio neįleistina, vis tiek nepataikė ir trečiojo bandymo. O čia dar vienas smūgis į paširdžius. Tadas Rinkūnas, mindamas tritaškio liniją, didina Lietkabelio pranašumą iki 16 taškų. Priminsiu, pirmoje akistatoje po dviejų kėlinių komandas skyrė 24 taškai. Dabar likus mažiau nei 3 minutėms skyrė 16, tačiau dar ne vakaras. Gintaras Leonavičius iš viršaus. Na ir Alytaus Dzūkija savo žaidimu, ypatingai antrajame kėlinyje, nuvilia aikštelės šeimininkų gerbėjus. Mačernis. Mobili Lietkabelio gynyba. Vienas prieš vieną Julius Kazakauskas sužaidžia. Na ir Alytaus Dzūkija panašu, kad grįžo prie savo įprasto rezultatyvumo. Labai nukrito pelnamų taškų skaičiai pastaruoju metu. Geros progos neišnaudoja Lietkabelis. Mačernis nepasimaunant jo judesiuko irgi patyręs Gintaras Leonavičius. Pražanga Darišui. Broliukas pastovi dabar, kaip per pamoką nubaustas moksleivis. Žiūri į teisėją piktai, bet paklusniai ir eina ant atsarginių žaidėjų solelio. Vietoje jos įmas Galdikas. Nepripažįsta pražangos brolis. Šypsosi ir rungtynių arbitrai. Vyriausias teisėjas Vilius Mačiulaitis irgi su šypsena stebė įvykius čia. Julius Kazakauskas.
nuotaika nebloga, nu, o klausimas, ar Dzūkijai pagaliau pavyks nutraukti baudų pataikymo tragediją. Kazakauskas šiandien baudų dar nemetė. Ir jis yra tas krepšininkas, kurio šį sezoną nuo šios atžymos labiausiai gali pasitikėti treneriai ir žaidėjai. 82% vidurkis. Ir Julius Kazakauskas yra vienas geriausių pagal šį rodiklį, tiesą pasakius, pats geriausias. Lietkabelis klysta, Osvaldas Mačernis pasileidžia į priekį, čia yra ir Kazakauskas. Jimmy Gavinas meta iš geros situacijos, tačiau labai siaubingai netaikliai. Legionierius iš tokių padėčių tikrai turi mesti tiksliau. Jimmy Gavino pataikymas šį sezoną irgi yra Dzūkijos nusivylimas kol kas. 30% nesiekia jo tritaškių tikslumas. Dvitaškius irgi meta tik tai 33% pataikymą. Net ir tas pačias baudas nepavyzdingai. 70% Gavino pataikymas. Na ir krepšininkas, kuris į Alytų atvyko kaip potencialiai vienas lyderių ir vienas geresnių lygos snaiperių. Žaidžia švelniai tariant tikrai ne kaip snaiperis kol kas. Na, o Julius Kazakauskas, jeigu dažniau metys baudų metimus, panašu, kad pagerės tas Dzūkijos baudų pataikymas šiandien. O dar dviejų Kazakausko taškų 12 skiria komandas. Leonavičius netaikliai. Na, ir Alytaus Dzūkija turi galimybę aikštelę prieš didžiąją pertrauką palikti šiek tiek geresnės nuotaikos, negu viskas jau galėjo susiklostyti. Komandas dar neseniai skiria 18 taškų, dabar klysta aikštelės šeimininkai. Čia 3-3. Rinkūnas laisvas. Pasiseka Dzūkams. Gediminas Navickas irgi dabar 3-3. Navickas ryštas įmetimų iš 3 taškų zonos. Gintaras Leonavičius tikrai neblogai išėjo čia. Tačiau Gediminas Navickas vėl įpučia smagumo į Dzūkijos žaidimą ir į rezultatą aikštelės šeimininkams. 9 taškai skiria komandas. Kazys Maksvytis prašo pirmosios minutės per traukėlės. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Tu mano auksas, Boska. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Gediminas Navickas kol kas yra šių rungtynių Dzūkijos komandos X-faktorius. Vidutiniškai po 7.8 taško renkantis Navickas šiandien jau surinko 8 taškus, nesibaigus dviems kėliniams. Šiandien jis pataikė 2 tritaškius iš 5 ir jo paskutinio taiklaus metimo dėka Dzūkija vėl atsilieka vienženkliu skirtumu. Tai reiškia, kad per didžiąją pertrauką, tiksliau prieš didžiąją pertrauką, Lietkabelis visų savo klausimų šiandien dar neišsprendė. Ir šiokia tokia intriga palieka. Dzūkai prieš trečiąjį ir ketvirtąjį kelnius įjimas Galdikas primena, kodėl yra taikliausias lygos dvitaškių metikas. 64% tikslumu šį sezoną metą dvitaškius įjimas Galdikas. Na ir kai taip užtikrintai jis sulaužo gynybą, niekas ten nieko jau ir padaryti nebegali. Leonavičius nespėjo užbaigti šio kelnio rezultatyviai. Kšištovas Lavrinovičius klausė, kodėl nemetė anksčiau, kodėl nepažiūrėjo į laikrodį. Na, bet apie tai galės krepšininkai pasikalbėti jau rūbinėje. Vilius Mačiulaitis dar nori pasižiūrėti šio paskutinio metimo pakartojimą, bet akivaizdu, jog taškai nebus įskaityti. 36, 47.
Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Pusėsarės, kurios kviečia tik Kristinas, atsiprašau, negalėsiu dalyvauti, nes turgau kamštyje. Tarp savo Mercedesų. Lėsiu viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Šį mėnesį gali laimėti milijonieriaus vertą automobilį Mercedes-Benz. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Žaidimas paprastas. Pradėsime iš vienas iš vienos pusės, kitas iš kitos. Reikės apsivaryti. Šauliai čim šokėjas. Vesti iš pokrepšio. Vesiu, kol pataikau. Sekantis metimas nuo baudų linijos. Kuris pirmas įmena, tas ir laimė. Įsteigtą prizą. Tad. Pirmas dalyvis eina į takamą, tu įstrižai tenais. Kada suskaičiuosiu iki trijų, pradėsime. Dar kartą kartoju, ką reikia daryti. Apsivaryti šaulė čim šokėjas, mesti iš pakrepšio, metu kol pataikau ir antrasis metimas yra nuo baudų linijos. Jūs mesite iš šį krepšį, jūs į tą. Tad 3, 2, 1, pradeda! Reikia palaikymo, paplokimės. Štai pirmieji metimai yra taiklus, tai reikia įmesti nuo baudų linijos. Ir vienas dalyvis neskuba. Vyksta įdintinga kova, ta, kuris nugalės. Ir štai turime laimėtoją. Ačiū užėjusiam antrą vietą, o pirmoji vieta laimė įsteigtą prizą. Tad prašome palaukti prie sekretariato, ačiū šaulė čip šokėjom, o dabar prašome ateiti trys dalyviai, kurie turės galimybę laimėti 500 eurų vertės kuponą, kurį įsteigė saugios gerovės garantas. Įsiaiškysiu vieną laimingą, tad reikia stoti prie baudų linijos ir vesti krepšį. Prašom, pradėsiu tavęs. Dabar sekantis. Matau šitas garniukas pataikės kažkodėl drūkčiu. Deja, bet manau, kad dar ratas apsisuks. Deja, kartojom su komandą ratą, tad kas pradėjo pirmas, stojom prie baudų linijos. Deja. Deja, aš manau, kad reikia publiką palaikyti laiminglosius, kad jie būtų drąsiau mesti nuo baudų linijos, nes dabar jie, matau, yra susikaustę. Sugam trečią ratą. Deja. Publika plojimai, aš manau, šitam dalyvis tikrai turi simpatijų. Deja. Laiko turim. Deja. Nedaug, nedaug. Susikaupė įmesi, sakėjau. Deja. Kiek čia dabar 4-0, man atrodo, ne? Eisim link rekordo. Deja. Na, palaikom šitą dalyvį. Jis, manau, yra. Opa!
Turime vieną laimiklį, na ir trečias gali dar išlaviruoti. Opa, turime du. Gerai, ačiū tau. Šį kartą bus du dalyviai, kurie galės laimėti 500 eurų vertės kuponą. Tad manau, kad visi sutiks, kad šitas vaikinukas mes nuo vidurio linijos, o šitas berniukas mes nuo čia. Gerai, tinka. Kažkaip damės, gerai? Tad, kaip jo vardas? Artūras, ar esi pasiruošęs? Turi vieną metimą. Jeigu įmeti nuo vidurio linijos, laimė 500 eurų vertės kuponą. Tad, palaikom Artūrą. Dėja, ačiū tau. Viskas gerai, kitą kartą pataikysi. Galima berniukas kamuliuką. Na ir ką? Kaip tavo vardas? Kristupas, taip Kristupai, esi pasiruošęs. Duodo kamulį, parodysiu, nuo kur tau reikia mesti. Nu va čia, kur esu. Įmeti laimė 500 eurų vertės kuponą. Dėja, paplojam Kristupui. Mes tavęs nepaliksime dovanų, prašome ateiti prie sekretoriato. Tad, kitas varžybas, pasitreniruokite nuo būdų linijos ir gal turėsite šansą mesti nuo vidurio linijos.
savo kūną ir atsipalaiduoti. Dzūkų draugas, medicininės rehabilitacijos ir sporto centras, esantis Pramonės gatvė 9, tau gali suteikti sporto paslaugas. Sauna, baseina, masažas ir rehabilitacija. Daugiau info abc.lt. Saugos tarnybą apsaugos komanda visada padars, padės pasirinkti geriausią apsaugos sprendimą. Susipažinę su jūsų norais, mes sukursime jūsų tvirtovę, nes Alitui apsaugos standartus kuriame mes, apsaugos komanda. Sveikatingumo kompleksas Prieplauka, pakeisime, sušildysime, atgaivinsime. Mus rasite Tilto gatvė 2 Alytuje. Grįžtame į Alytų, kur netrukus baigsis didžioji pertrauka ir trečiasis kėlinys. Alytaus Dzūkija, Panevėžio Lietkabelis, tuoj pat prasidės. Lieka minutė iki paskutiniųjų pasitarimų pabaigos. Alytaus Dzūkijos penketukas jau pasiruošęs tęsti rungtynes. Gediminas Navickas, Alejandro Hernandezas, Julius Kazakauskas, Anatolijus Kaširovas ir Paulius Markeliūnas. Toks bus aikštelės šeimininkų trečiojo kėlinio penketas. Alytaus Dzūkija per pirmosius du kėlinius sužaidė skirtingus ketvirčius, taip reikėtų sakyti, pirmajame kėlinyje. Na, pirmasis 8 minutės beveik pavyzdingai puolė Dzūkai. Na, o pabaiga pirmojo ketvirčio ir antrojo kėlinio didžioji dalis jau buvo tokia tradicinė Alytaus Dzūkijai su labai daug netaiklių metimų, nemažai klaidų ir... Ir Lietkabelio persvara vienu metu jau siekė 18 taškų, tačiau gerai baigė ketvirtį ir pirmąją rungtynių dalį Dzūkija, sugebėjo sumažinti atsilikimą ir dabar atsilieka 11 taškų skirtumų. Lietkabelis pradeda trečiąjį kėlinį tokios sudėties, Benas Medžinas, Gintaras Leonavičius, Žygimantas Jenavičius, Kšištofas Lavrinovičius ir Simas Galdikas, o čia jau skylė ir klaida Dzūkijos gynyboje. Gintaras Leonavičius nepataiko, niekino netrukdomas. Leonavičiaus paskutinis metimas nebuvo įskaitytas antrajame kelinyje, nespėjo užbaigti ketvirčio sėkmingų laikų atliktų metimų. Hernandezas pražanga ir man atrodo, kad šita pražanga gelbėja Alytaus Dzūkija, nes Alejandro Hernandezas jau tarsi ir nebeturėjo kur dėti šio kamulio, nei kam jį sėkmingai perduoti, nei apie metimą. Ten galvoti nebuvo galima. Hernandezas 2 prieš 2 su Kaširovu. Gerai ginasi Lietkabelis, ta čia iš toli meta, nepataiko. Julius Kazakauskas pats tradiciškai pabando atkovoti kamulį. Kšištofas ten po krepšiu prieš Paulių Markeliūną. Čia Simas Galdikas ir jokių šansų neturi. Alejandro Hernandezas prašo Simas Galdikas nesportinės pražangos. Sako, apsikabino mane. Alejandro Hernandezas žaidė ne į kamulį. Tačiau rungtynių teisėjas nusprendžia, kad nieko čia nesportiško nebuvo. O Simas Galdikas puikus dvitaškininkas, bet nuo baudų metimo atžymos ne visada yra stabilus. Šiaip jau jo pataikymo procentas nėra prastas, 72%. Ir būna rungtynių, kai Galdikas sumeta visas baudas, kelias iš eilės, tačiau būna, kai nepajaučia metimo, šis fiziškai labai tvirtas vyras ir gali pramesti kelias iš eilės lygiai taip pat. Taigi paskutinėmis sekundėmis galbūt Simo Galdiko prie baudų metimų linijos treneriai ir nenorėtų matyti svarbiausius metimus metant. Bet šiaip nepatikimu, jo tikrai nepavadinsim. Dar viena pražanga
svečiams. Kšištovas Lavrinovičius ir vėl apeliuoja į teisėjų sąžinę. Kaune, tiksliau Klaipėdoje, Kauno Žalgiris su Neptūnu jau išsprendė visus klausimus. Ten 65-89 priekyje kauniečiai ir liko tik tai 2 minutės iki rungtynių pabaigos. Taigi Kauno Žalgirio komanda tikrai iškovos pergalę ir tai bus jau 14-asis laimėjimas per 15 rungtynių. Žalgiriečiai galingai įžengia į antrojo rato dalį. Tuo tarpu Klaipėdos Neptūnas patiria 7-ąjį pralaimėjimą ir išlieka 4-oje vietoje, turėdami laimėjimų daugiau nei Prienų Birštono Vytautas, esantis 7-oje pozicijoje. Vytautas vakar žaidė rungtynes su Pieno žvaigždėmis ir iškovojo tą 7-ąją pergalę, 96-77. Taip pat vakar dar 2 susitikimai buvo žaidžiami, Kėdainių Nevėžis 81-74 palaužė Šiaulius ir Vilniaus Lietuvos Rytas 98-81 atsirevanšavo už pralaimėjimą sezono pradžioje Utenos Juventus komandai. Juventus kartu su Pieno žvaigždėmis dalinasi 6-ąją poziciją. 8-oje vietoje yra Kėdainių Nevėžis. Na ir 9-oje Alitaus Dzūkija. 4 pergalės 10 pralaimėjimų. Lentelės dugne Šiauliai su tik 2 laimėjimais ir 13 nesėkmių. Galima sakyti, kad ta turnyro lentelė tikrai atspindi dabartinį komandų pajėgumą ir tas išsidėstymas jau po truputį tampa vis aiškesniu, vis ryškesniu komandų pajėgumo atspindžiu. Aišku, Vilniaus Lietuvos ryto gerbėjai tikrai nelinkė susitaikyti su ta trečiaja pozicija turnyro lentelėje. Ir Lietkabelis šiandien, jeigu iškovos 12-ąją pergalę, toje vietoje išliks toje antroje pozicijoje. O Vilniaus Lietuvos rytas su 11 pergalių ir 4 pralaimėjimais yra trečias, čia Dzūkija gerai ginasi. Ir Kšištofas Lavrinovičius kuo toliau tuo dažniau nervinasi. Dvi minutės sužaistos trečiajame šių rungtynių kelinyje. Jis kol kas klostosi lygiai. 2-2. Taigi Dzūkija įvėlė, bent jau per pirmasis trečiojo kėlinio minutės į tokį klampų ir nerezultatyvų krepšinį Lietkabelį. Jau reikia mesti, Navickas meta paskutinę ataką skirtą laiko sekundę. Anatolijus Kaširovas su kamoliu iškeliauja už galinės linijos. Noriu priminti, kad šiandien Dzūkija žaidžia be savo vieno naudingiausių žaidėjų ir atkovotų kamolių lyderio Karolio Guščiko. Taip pat komandos trenerio vaira iš Andrejaus Urlepo šioms rungtynėms perėmė jo asistentas Zoranas Čerapičius. Taip yra dėl Andrejaus Urlepo sveikatos problemų. Na, o Lietkabelis šiandieną žaidžia be Mindaugo Lukauskio, kuris į Alytų neatvyko dėl šeimininių problemų. Simas Galdikas, Kšištofas meta iš sunkios situacijos. 2 krepšininkai buvo prie jo. Hernandesas vėl prieš brolį. Na, pagaliau nusprendžia gynėjas žaisti prieš aukštą varžovų krepšininką. Tiesa, nepataiko. Hernandesas. 2 žaidėjai prie Kazakausko. Pagailėjo Mačernis perdaimo Hernandesu. Štai dabar jis su kamuliu. Hernandesas ir ištaiso savo kaltę. Už pramestą metimą prieš tai iš pokrepšio. Dabar ispanas vėl atstato vienženklį nuotolį. Lavrinovičius toli nuo krepšio. Ir Kšištofas renkasi metimą iš toli. Alitaus Dzūkija bando pakilti. Bando sugrįžti į žaidimą. Blokuoja metimą Gintaras Leonavičius. Ir Anatolijus Kaširovas sulaukia tikrai netikėtos Leonavičius
gynybos ir netikėto išpolio ginantis Galdikas. Savo amplua. Na, baigėsi rungtynės Klaipėdoje, kur Kauno Žalgiris sutriuškino Klaipėdos Neptūną. Neptūnas patyrė didžiausią šio sezono smūgį. 28 taškų skirtumų. Žalgiris laimėjo 67-95. Taigi visiškas nusivylimas Klaipėdoje. Solidžiai Eurolygoje žaidžiantis Žalgiris. Labai galingai žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje. Čia nėra pražangos prieš Janavičių, yra pražanga vėliau prieš Alejandro Hernandezą. Zoranas Čerapičius. Pasodina ant suoliuko Kaširova ir Navicka, vietoje jų Jimmy Gaivinas ir Jurijus Triubinas ant parketo. Lietkabelio penkete pasirodė Žygimantas Skučas. Primenu, kad Donatas Tarolis labai greitai susirinko 4 pražangas ir tai sutrumpino vieno iš Lietkabelio priekinės linijos žaidėjų laiką aikštelėje. Hernandezas Mačernį, Mačernis prieš žemesnį varžovą. Naudojasi savo pranašumais. Žygimantas Janavičius ten atsidūrė nedėkingoje kovoje su Mačerniu. Geras Janavičiaus perdavimas Kšištofui Lavrinovičiui. Puikus, 2 prieš 2. Alejandro Hernandezo greitis ir per visą aikštelę. Ispanas persivaro kamuolį, pelno taškus. Stengiasi neleisti pabėgti Lietkabeliui Dzūkai. Ir šis kelinys toliau vyksta taškas į tašką, vyksta lygiai. Aišku, toks scenarijus, toks planas vis tiek labiau tinka Lietkabeliui, kuris jau po 2 kelinių turėjo apčiuopiamą 9 taškų persvarą. Dabar Janavičius ją atstato iki 11. Gaivinas, brolis ten suklaidintas. Jimmy Gaivinas iš toli. O Jėzus, o Dieve. Šaukit man į galvą, jei čia snaiperis. Leonavičius. Kšištofas Lavrinovičius ir čia, aišku, jau ir centimetrai įveikė Juliaus Kazakausko kovingumą. Vėl 13 taškų skiria komandas ir minutės per traukėlės prašo Zoranas Čerapičius. LKL pristato geriausi. Zibet LT. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kidy Tour. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Rule number one, the flavor we trust. Canes, change your soda. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Baigėsi Čerapičiaus paprašyta minutės pertraukėlė. Jos treneris paprašė iš karto po brolio pelnytų taškų ir Lietkabelio vėl išaugusios persvaros iki 13. Na, bet aš nežinau, ką treneris galėtų pasakyti ir kaip reikėtų informuoti krepšininkus, kad jie nemestų į krepšį tai, kaip metė Jimmy Gaivinas. Paskutinėje Dzūkijos atakoje, kai visiškai laisvas, niekieno netrukdomas, legionierius, pabrėžiu šitą žodį, gynėjas, neva snaiperis, nepataiko į lanką iš 3 taškų zonos. Ir tai jau ne pirma
Geivino nuodėmė toli gražu ne pirma šį sezoną Paulime. Tikrai nesėkmingas Dzūkijos pasirinkimas vasaros turguje, bet aišku nebėra jau iš ko rinktis ir nebėra kaip atsukti laiką atgal. Skučas pelno taškus, Lietkabelio pranašumas vėl siekia 15 taškų. Na ir panevežėčiai bando padaryti tą patį, ką antrojo kėlinio pabaigoje, tai yra susikurti kuo didesnį pranašumą. Antrajame kėlinyje to galiausiai neleido padaryti aikštelio šeimininkai. Sumažinę distanciją, kuris siekia jau 18 taškų, sumažino iki 9 prieš didžiąją pertrauką šeimininkai. Dabar vėl grėsmingas Lietkabelio bandymas įspręsti visus šių rungtynių klausimus dar prieš ketvirtąjį kėlinį. Lorenzo Williamsas. Nesėkmingas ir ne pats sportingiausias jo perdavimas. Čia lygiai taip pat Paulius Danisevičius pasiliko. Čia Kšištofas Lavrinovičius ir vėl 17 taškų. O tribūnose skamba šūksniai iš žiūrovų. Ką jūs darot, kas čia vyksta? Geivinas. Nu. Ir čia Julius Kazakauskas. Labai labai daug noro, labai labai daug kovingumo jo žaidime. Nekartą esu sakęs mano asmeninė nuomonė. Julius Kazakauskas yra kovingiausias visos lygos krepšininkas. Ta atspindi ir jo atkovoti kamuoliai. Būdamas 1,96 m, jis sugeba kamuolius imti prieš žymiai aukštesnius varžovus. Ir jo vidurkis šioje kategorijoje yra solidus. 8 atkovoti kamuoliai per rungtynes. Sutikite, 1,96 m ūkio polėjų, tai geras, labai geras, švelniai sakant, rodiklis, bet vien tik tai kovingumu neatpirksi visko ir Alytaus Dzūkijai paprasčiausiai trūksta taškus galinčių pelnyti žaidėjų. Trūksta talento polime šį sezoną. Ir jokių argumentų toli ieškoti nereikia. Užtenka pasižiūrėti į pastarųjų 15 rungtynių statistiką, kaip Dzūkijai sekasi pulti. Žiūrint į taiklumą, žiūrint į rezultatyvumą, viskas ten labai labai aišku. Kad Dzūkijai tikrai būtų neprošal. Pavyzdžiui, Osvaldas Mačernis, koks jis kažkada buvo iki tos traumas. Arba koks nors ne Jimmy Geivinas iš Jungtinių Amerikos valstijų. Yra akivaizdu. Gerai ginasi dabar prieš Rinkūną Kaširovas. Danisevičius. Paskutinė trečiojo kėlinio minutė prasidėjo. Kaširovas prieš Dariušą Lavrinovičių. 8 sekundės atakai. Danisevičius sužingsniuoja. Ir kuomet gynėjas taip klysta prieš vidurio polėją. Danisevičius prieš Dariušą Lavrinovičių. Galima galvoti apie du dalykus. Pirma, aišku, įgūdžius toka, o antra, gal ir psichologinis. Komandos nusiteikimas ir žaidėjų mentalitetas jau nebetas. Medžinas. Va, kaip atrodo, geras legionierius ir geras metikas. 16 taškas. Pražanga polime, taigi Alytaus Dzūkija. Panašu, kad užsidaro fortepijono dangtį trečiajame ketvirtyje kovoje dėl pergalės šiame mače. Minus 19. Žiūrint iš aikštelės šeimininkų perspektyvos ir nepaisant visų labai neblogų ženklų rungtynių pradžioje, nepanašu, kad Dzūkai šiandieną viršys savo taškų vidurkį Lietuvos krepšinio lygoje, kuris siekia 65. Ir labai panašu, kad viršys savo praleidžiamų taškų vidurkį, kuris siekia 77. Lorenzo Williamsas puikus, jo prasiveržimas ir gražiai amerikietis uždaro trečiojį ketvirtį, po kurio Lietkabelio persvara yra rekordinė. 21 taškas skiria komandas, 68-47, 2 minučių pertraukėlė, po kurios tęsime transliaciją iš jau labai aiškiai kaip pasibaigsiančių rungtynių Alytuje. Tėta tėt kazino.
generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Man vieną bilietą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tu mano auksas, Boska. Negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Drausk savo turtą, kompensą draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Eina sau, žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas. Kidy Tour. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Panevėžio Lietkabelis laimėjo trečiąjį kelinį 21-11 ir jau turi 21 taško persvarą. Prasideda ketvirtasis kelinys. Navickas. Kašyrovas. Nepataiko Alitiškiai. Taigi taiklumas. Kuo tolin tuo prastin. Dabar jau dvitaškių pataikymas smuktelėjo iki 48% pataikymo, 14 taiklių iš 29. Tritaškai irgi praktiškai grįžo prie įprastų rodiklių metant dzūkams, 4 iš 13, 30% pataikymas. Baudos irgi kaip bebūtų, nors ir pagerėjusios, bet vis dėlto žemiau kritikos ribos, 7 iš 14. Tikrai trūksta talento polime. Na ir šį sezoną labai populiaru pasidarė užjausti Šiaulius ir palinkėti jiems kantrybės, jiems tvirtybės dėl visų finansinių problemų, dėl žaidimo kokį. Tuo pačiu dėl tų problemų demonstruoja šiauliečiai, čia Navickas pataiko iš trijų taškų zonas. Bet aš galvoju, kad lygiai taip pat galima užjausti ir Alytaus Dzūkiją dėl to, kad ir jos gerbėjus, dėl to, kad šį sezoną stebėti šios komandos žaidimą tikrai nėra didžiausias malonumas. Ir sunku, labai klampų, nerezultatyvų, netikslų krepšinį. Žaidžiant į Dzūkiją, savo gerbėjams džiaugsmo atneša mažai. Pergalės šios ekipos stovykloje tampa išimtimi iš taisyklės ir, na, galiu prisiminti tą patį paskutinį laimėjimą čia Alytuje, kai Dzūkai žaidė su Kėdainių Nevėžiu. Teko tas rungtynės komentuoti ir po finalinės sirenos, kuri bylojo pergalę 66-63. Dzūkai sušoko tokį pergalę šokį, tarsi būtų laimėję Lietuvos krepšinio lygą ir tai tik tai išduoda. Kokios nuotaikos yra komandos stovykloje ir kokį pergalių badą iš tikrųjų išgyvena Dzūkai ir krepšininkai. O tie žaidėjai tikrai yra kovingi vyrai. Ir jiems skęsti tame pralaimėjimų liūne, galima įsivaizduoti, yra tik tai dar didesnė kančia negu sirgalėms. Hernandezas pratėsė taiklių tritaškių fiestą šiame kelinyje. Pataikė du Dzūkai, vieną Lietkabelis. Na, bet aišku, Dzūkų biudžetas galbūt ir ne patys teisingiausiai pasirinkimai vasarą. Tuo pačiu akivaizdžiai daro įtaką visam sezonui. Kovoti dėl vietos atkrintamosiose įmanoma ir apie tai jokių kalbų nėra, tuo labiau, kad yra galimybė dar ir pasipildyti naujais žaidėjais. Ko aš nuoširdžiai palinkėčiau Dzūkų vadovams. Jeigu tik tai yra nors menkutė galimybė kažką tai keisti gynėjų grandyje, pavyzdžiui. Williamsas dar vienas tritaškis, ketvirtasis ketvirčio tritaškis, po du pataikė abi komandos. Na, o jeigu sudėtis nesikeis, tai maksimalu dėl ko gali kovoti Dzūkija, tai yra aštuntoji vieta. Tačiau, aišku, ten dvikovoje su Kėdainių Nevėžiu, pavyzdžiui, dėl tos aštuntosios vietos. Be konkurencijos atiduočiau pergalę Kėdainių klubui, kuris demonstruoja tiesiog kokybiškesnį krepšinį.
Ir šiuo metu ir yra toje aštuntoje vietoje. Štai čia taip, išsinarplioja ir kamuolį išsaugo. Darišas Lavrinovičius lieka sekundė. Medžinas iš toli, trys taškai. Ir penktasis šio ketvirčio tritaškis. Trečiasis Lietkabelio tolimas metimas. Lietkabelis šiandien tritaškius meta gerai. 10 taiklių tritaškių iš 20. 50% pataikymas. Jimmy Gaivinas keičia Gediminą Navicką. Navickas šiandien yra rezultatyviausias Alytaus Dzūkijos žaidėjas, pelnęs 11 taškų. Po 10 pridėjo Alejandro Hernandezas ir Anatolijus Kaširovas. 9 Pauliaus Morkeliūno sąskaitoje. Osvaldas Mačernis. Panašu, kad jam visai patinka žaisti prieš Lietkabelį šį sezoną. 7. Osvaldo Mačernio taškas. Primenu, kad jo rezultatyviausios rungtynės šiemet buvo būtent prieš Lietkabelį, kai jis pelnė 12. Šiaip Mačernio vidurkis yra tik tai 4 taškai per rungtynės. Per tas 11 sužaistų rungtynių. Medžinas dar kartą iš toli. Jau 19 taškų šiandien surinkęs Benas Medžinas. Lukas Aukštikalnis pirmą kartą pasirodė aikštelėje. Prasižengė. Aukštikalniui tai yra tik tai 4. Šio sezono rungtynės. Iki tol jis dalyvavo tik tai 3 mačiuose rezervinis. Kazio Maksvyčio auklėtinis. Dabar sužais, manau, kad visą 4. Kelnį. Ir tai jam galimybė pasirodyti ir įrodyti savo vertę treneriams. Ir jeigu kažkam iš Lietkabelio vyrų šis rungtynėse jau galėtų pritrūkti motivacijos, tai tikrai ne Lukui Aukštikalniui. Gaivinas, Hernandezas, Danisevičius, 4 sekundės, Danisevičius ryštasi per Lorenzo Williamsą, netaikliai. Taigi labai panašu, kad Panevėžio Lietkabelis šiandien gali ne tik neleisti atsirevanšuoti Alytaus Dzūkijai už tą Lietkabelio smūgį pirmajame varžybų rate, bet Lietkabelis gali ir dar galingiau sutriuškinti Alytaus klubą, nei tai padarė pirmoje sezono dvikovoje, kurią laimėjo 17 taškų persvarą 94-77, nesportinė pražanga. Ir Alytus galės sumažinti atsilikimą. Lukui Aukštikalniui tos žaidybinės praktikos panašu, kad stinga. Ir pamiršo krepšininkas, kad tokie taisyklių pažeidimai ypatingai šį sezoną be jokių klausimų iš karto yra traktuojami kaip nesportinės pražangos. Alejandro Hernandezas pirmą kartą šiandien prie baudų metimų linijos. Na ir šį statistinį rodiklį Alejandro Hernandezo ir Juliaus Kazakausko dėka bei Pauliaus Morkeliūno dėka pavyko patobulinti ir gerokai pakelti į viršų dzūkams. Danisevičius, Triubinas ir Geivinas šiandieną prametė visus baudų metimus. Po 2 metė, po 2 prametė. O Džeimsas Geivinas pataiko iš 3 taškų zonos. Visiškai laisvas ir niekieno netrukdomas. Savo žodžiu, bet kuriuo atveju neatsiimsiu. Tokį metimą ir aš pataikyčiau. O Jimmy Geivino tai buvo tik tai pirmieji taškai šiandien. Aukštikalnis. Kazakauskas. Atsiprašau, Paulius Morkeliūnas tai yra. Pagal žaidimo stilių kartais primena Julių Kazakauską. Paulius Morkeliūnas kaip ir pastarasis Morkeliūną. Čia po taškų. Minutės pertraukėlės prašo Kazys Maksvytis. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur.
Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Beje, prieš šias rungtynės smalsumo dėliai pasižiūrėjo, ką prognozuoja lažybų bendrovės prieš mačą tarp Dzūkijos ir Lietkabelio. Ir prognozija buvo tokia, kad Dzūkija turėtų šias rungtynės pralaimėti 8 taškų skirtumų. Galvoju, kad lažybininkai šiandien gali pralaimėti nemažai pinigų, nes tikrai drąsi prognozija. Aišku, lažybų bendrovės atsižvelgia į tai, kad Lietkabelis pastaruoju metu su visais varžovais lygoje tamposi, turi problemų ir laimi, nors ir laimi, tačiau nedideliais taškų skirtumais. Na, tarkime, paskutinis mačas prieš Vytauto komandą laimėtas 5 taškais, prieš Pasvalį laimėjo 2 taškais, prieš Neptūną tiesa laimėjo 10, prieš Juventus dar anksčiau 7, prieš Nevėžį tą patį 7 taškais. Taigi tokiais nedideliais skirtumais Lietkabelis laimi tas rungtynes, bet vis dėlto laimi. Ir dėl to turbūt lažybų bendrovės bukmekeriai prognozavo, kad ir šias rungtynės Lietkabelis laimės nedideliu santykinai skirtumu. Bet aš toks optimistiškas nebūčiau buvęs ir Alytaus Dzūkijos komandos demonstruojamas krepšinis tikrai yra parankus Lietkabeliui, kaip ir Lietkabelio neparankus Dzūkijai. Ir tai jau antrasis šio sezono to įrodymas. Paulius Markeliūnas prie baudų metimų linijos, šiandien 3 iš 4. Rezultatyviausias Dzūkijos žaidėjas šiose rungtynėse. Štai su likščiuo metimu Markeliūnas vienvaldis. Taškų lyderis komandoje, 13 pelnių Markeliūnas, 12 Hernandezas, 11 Navickas, 10 Kaširovas. Lietkabelio puolimo lyderis Benas Medžianas, 19 taškų, 13 surinko Kšištofas Lavrinovičius ir 11 yra Lorenzo Williamso sąskaitoje. 10 sekundžių atakai, aktyvi, mobili ir greitai besikeičianti Dzūkijos gynyba, daug pasikeitimų, čia vis tiek. Net ir per rankas Žygimantas Janavičius, na tikrai ne pats puikiausias snaiperis, bet net ir jis. Į veidą, 3 taškį įtrenkia Alejandro Hernandezui. Čia jau ginkis nesigynės. Visos Dzūkijos pastangos gynyboje šūniui anodegos. Po Žygimanto Janavičiaus šūvio Gėvinas. Na, netaiklus metimas iš toli. Jimmy Gėvinas šiandieną pataikė vieną metimą iš 5 iš žaidimo. Prametė 3 tritaškius iš 4. Ir vieną dvitaškį. Taip pat kartą suklydo. Kartą prasižengė. Ir jo naudingumas yra minusinis. Leonavičius. Drosus Gintaras Leonavičius. Nepabūgo jis ir Anatolijaus Kaširovo. Ir minutės per traukėlės prašo Zoranas Čerapičius antroje rungtynių dalyje. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Pusėsarės, kurios kviečia tik Krištynas, atsiprašau, negalėsiu dalyvauti, nes turgau kamštyje. Tarp savo Mercedesų. Lėsiu viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Šį mėnesį gali laimėti milijonieriaus vertą automobilį Mercedes-Benz. Auksas. Boska. Viskas bus
bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Alytuje lieka 3 minutės iki ketvirtojo kelnio pabaigos. 64-84 Dzūkija priekyje. Dzūkija atsilieka 20 taškų skirtumu ir iš esmės Lietkabelio komandos pergalė jau nekėlė jokių abejonių po trečiojo ketvirčio, kurį laimėjo Panevėžiečiai 11-21 ir įgijo 21 taško pranašumą. Likęs laikas šiuose rungtynėse jau yra formalumas ir to pačiu tai kai kurių krepšininkų galimybė dar pasirodyti treneriams. Pavyzdžiui, Lukas Aukštikalnis žaidžia visą ketvirtąjį kėlinį be keitimų Lietkabelio sudėtyje. Na, Zoranas Čerapičius ant atsarginių suolelio neturi tiek daug žaidėjų ir jis priverstas šiaip ar taip rotuoti visais jais visų rungtynių metu. Kšištofas Lavrinovičius iš trijų taškų zonos. Dar kartą brolis. Ir antras kartas niekada nemeluoja. Kšištofas dviejų metimų iš eilės iš trijų taškų zonos savo karjeroje turbūt ir nėra prametęs. Bent jau toje pačioje atakoje 23 taškai vėl skiria komandas. Brolis jau 16 taškų pelnė šiandien. O Darišo sąskaitoje 2 taškai. Na, Darišo sezoną gerokai komplikavo traumos ir dėl jų Darišas sužaidė tik tai 6 rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje ir per jas renka tik tai po 4 taškus. Taigi tai yra vienas iš nedaugelio sezonų, kai Kšištofas žaidžia geriau už Darišą. Na, aišku, dabar Kšištofas įsižeistų išgirdęs tai, ką pasakiau, bet žiūrint statistiškai, Darišas visada būdavo šiek tiek rezultatyvesnis už savo brolį. Na, išvedus visos profesionalų karjeros vidurkį, greičiausiai gal ir panaši būtų. Bent jau vidutinė statistika. Darišas dabar bendrauja su treneriais, kažką rodo, kaip jis smaugia varžovai. Po šių rungtynių internete ieškokite ir Zorano Čerapičiaus bei Kazio Maksvyčio komentarų apie įvykius Alytuje. Čia Rinkūnas. Simas Galdikas neatkovoja kamuolio. Nors galvoju, kad komentarai pakankamai aiškus, net ir jų neišgirdus. Iš esmės Alytaus Dzūkija tiesiog visa galva yra silpnesnė už Panevėžio Lietkabelį. Nereikia net į statistiką žiūrėti. Praktiškai išsipildė visi vidurkiai ir visi dar prieš šias rungtynės. Jau per 14 rungtynių sudaryti komandų statistiniai skaičiai. Ir vėl klimsta Alytaus Dzūkija. Ir vėl kažkodėl tai mažiukas žaidėjas labai ilgai ir sunkiai žaidžia prieš aukštą krepšininką. Pavyzdžiui, dabar niekaip nesuprantu, kodėl Alejandro Hernandezas eilinį kartą nežaidžia prieš Simą Galdiką vienas prieš vieną. N tokių epizodų matėme. Ir Geivinas prieš Darišą ir Danisevičius prieš Kšištofą ir pasirenkami patys sudėtingiausi sprendimai, kai tiesiog reikia verštis po krepšių ir žaisti vienas prieš vieną. Iš trijų taškų zonos laisvas meta, na ir pataiko Gediminas Navickas, 14-asis jo taškas. Sakyčiau, kad Gediminas Navickas yra vienas iš šių rungtynių šviesulių Alytaus Dzūkijos žaidime. 14 taškų pelnė krepšininkas, kurio vidurkis 7 taškai, o Žygimantas Janavičius jau rodo, kad nebėra čia ko tęsti tų rungtynių. 20 taškų distancija yra tikrai labai gera iliustracija ir atspindys, koks skirtumas šiandien yra tarp Alytaus Dzūkijos ir Panevėžio Lietkabelio. Šias rungtynės iš Alytaus jums tiesiogiai komentavęs Karolis Tiškevičius. Atsisveikinu iki artimiausių transliacijų mūsų kanalu. Gero vakaro. Thank you.
Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai.